Avižinių dribsnių košė Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Tarp vietinių sklando legenda apie Telšius įkūrusį karžygį Džiugą. Žmonės pasakoja, kad jis buvo labai stiprus, nes valgė paslaptingai sūrį. Tad nieko nuostabaus, kad Telšiuose gaminamo sūrio paslaptis panoro patyrinėti ir pati Nijolė. Esame sūrio namuose, tai vieta, kurią mums rekomendavo vietiniai telšiškiai ir turizmo informacijos centras. Sveikinamės iš karto ir su Greta. Labą rytą. Ką jūs siūlote turistam, kurie atvyksta į Telšius ir ką jūs šiandieną man pasiūlysite? Matau, jau stalas paruoštas, padengtas gražiai. Norisi paragauti? Siūlome pamatyti ne tik tai katedrą, savo gražų miestą, pakrantę palei Mašį ežerą, bet žinoma ir apsilankyti mūsų Džiugo namuose ir paragauti mūsų sūrio. Kietojo sūrio. Degustuoti sūrį derėtų nuo jauniausio, trumpesnį laiką brandinto ir tik vėliau išbandyti vis brandesnį. O štai gudrybė, kuri žinoma tikriems gurmanams. Prieš ragavimą būtinai derėtų suvalgyti obuolio skiltelę. Obalys neutralizuoja mūsų burnos receptorius. Kitaip tariant, išvalo burną ir paruošia tam vadinamajam valgymo džiaugsmui. Čia galbūt ir iš Telšių vietinių kokių ūkininkų. Taip. Nijolei pasiūloma pradėti nuo 12 mėnesių brandinto švelnaus skonio sūrio. Kodėl? Todėl, kad žmogus prabudęs ryte turi jautriausius skonio receptorius, teigia sūrio žinovė Greta. O štai ir dar viena taisyklė, kuri degustacijos metu padeda pajungti skonio receptorius pilnu pajėgumu. Prie nosies perlūžti ir iš tos lūžio į vietos įkvėpti. Vat šiandien pradėkim rytą taip labai gurmaniškai. Galit net priliesti prie nosies. Lindai, nuosiek. Galiu jau valgyti. Taip, prašau dabar pakramtyti. Ir dabar turėtumėt jausti, kad sūris yra toks dar pakankamai elastingas. Šitą brandą mes dar vadinam sūrio jaunystę. Jisai turi jau tokio kietojo sūrio savybę, bet dar yra tikrai pakankamai jaunas sūris. Iš man pavydėt? Gali dar vat ir su braškė paragauti. Ta pati jauniausiai su braškė. Taip. Šiandien vat irgi stengiaus lėkštę padaryti tokią labai gaivę, labai vasarišką, čia turbūt tema. Tu šaunuolė. Kad pajusumėm, iš tikrųjų, bandome sekti tą sezoniškumą, kad sūrį ragauti būtent su tais pagardais, koks yra sezonas. O dabar dėmesio kavos mėgėjams. Greta siūlo prie jos ragauti 36 mėnesių brandintą sūrį. Tikras delikatesas. Na, o 24 mėnesių brandinto sūrio poskoniai puikiai atsiskleidžia jį ragaujant su figų džemu. Figų džeme yra labai daug mažų sėklyčių, kurie susipina su sūrį esančiais kristaliukais druskos ir sudaro tokią labai traškę masę burnoje. Pereisim prie 36 mėnesių sūrio ir noriu, kad paragautum tokį labai mažą gabalėlį atkastum ir palaikytum burnoje nekramtytum. Burna prisipildo labai daug skonio, jisai toks elegantiškas, toks aštrumo turi, to intensyvumo. Man kuo vyresnės, tuo skanesnės. Taip, tada... Tai aišku, aš jau brandi moteris, ane? Išlavinusi savo skonį, viską. Taip, šiaip yra sakoma, kad žmogus, jeigu nori pasakyti, kad kažkokio maisto nemėgsta, turi paragauti mažiausiai 7 kartus. Ir tada gali sakyti, taip, aš to nemėgstu. Prie 36 mėnesius brandinto sūrio puikiai tinka riešutai. Tiesa, riešutą reikėtų valgyti kartu su sūriu. Reikia sūrį labai daug kartų sukramtyti. Kada sūrį susimaišo su mūsų seilė, mes tik tada pajuntame tą tikrąjį skonį ir aromatą. Kai valgai ir klausai jos, tai dar skaniau. Kadangi pati esu mama, man labai įdomu, ką vaikai mėgsta. Jeigu taip labai paprastai, tai vaikai teoriškai labiausiai mėgsta jaunesnius sūrius. Dėl to, kad pas vaikus yra labai daug skonio receptorių, tai yra apie 30 tūkstančių. Žmogui senstant, tie skonio receptoriai labai paprastai ir natūraliai silpnėja ir mes juos prarandame. Kągi metas atėjo prabangiausiam 48 mėnesius brandintam sūriui. Kaip ir iki 4 metų užauginti vaiką, taip ir subrandinti sūrį reikia įdėti daug pastangų ir rūpesčio. Todėl pasaulyje gurmanai ypatingai vertina tokios brandos sūrius, kurie beje dabar yra brandinami net ir klasikinės muzikos apsuptyje. Greta sako, tam, kad sūriui suteikti sielą. Prie tokio sūrio ypatingai tinka ne tik riešutai, bet ir medus, kuris pagardins bet kurios brandos sūrį. Greta, ar tiesa, kad iš sūrio gaminami ir desertai? Ne tik desertai. Sūrio namai turi taip pat krekerius, užtepėlės su sūriu, taip pat grisini lazdelės ir žinoma desertų.
Paragausi mane? Jo, prašau paragauti. Užtepėlę irgi reikėtų užsitepti ant krekerio. Čia yra papriko, alyvogio ir kaparėlių užtepėlė. Na ir kaip, Nijolė, ar gardu? Joga. Galim nusipirkti ir namo parsivežti? Žinoma. Grįžtant prie desertų, noriu taip pat pasiūlyti paragauti 4 skirtingų saldainių, pagamintų su 12 mėnesių brandintų sūrių. Ir kadangi yra vasara, Nijolė, aš noriu tave pakviesti paragauti ypatingų desertų. Kaip teigia Greta, tokiam desertui vasarą neatsispirtų jokia moteris. Išties ledai su brandintu sūriu egzotika ne tik Nijolės gomuriui. Nijolė nusprendė, kad dabar yra puiki proga įsigyti lauktuvių iš Telšių. Kągi, lauknešėlis sudėtas, o dabar galima paragauti ir gardžiųjų ledų. Ir tai bus tikriausiai pirmas kartas, kada ragausiu ledus su sūriu, brandintu sūriu. Raselė, atleisk man, aš pas tave atvažiuosiu po filmavimo, nes po tokių vaišių ir po tokio stalo iš tikrųjų verta ir pasportuoti. O kol Rasa nemato, mes pasimėgaukim ledų porciją, juk vasarą. Avižinių dribsnių košė Aktyvus – tavo energijos šaltinis.